very well. I feel dizzy and sometimes my sight is blurred. And please, whenever you want to ask a question, take this into consideration, and I am very grateful for your understanding. So I will tell you what happened. On the 22nd of January, I took my car and went around Kiev in trying to do all the businesses. After some meetings, I was told that the authorities arrested my property and my bank account. When I found out that, I decided to leave the car. I parked the car in the parking lot and took a taxi. I decided to go to the bank to take my money from the bank account. But I was afraid that the militia will stop me and that it will arrest my bank cards. And I won't be able to withdraw money from the bank. When I came up to the bank, I saw 10 people who looked very sporty, very fit. And I tried to walk around waiting until those people left. Все происходило в городе Киеве, практически возле угла улицы Закревского и Маяковского. Я гуляю, ожидаю возле дороги. Aš laukdamas šalia gatvės, aš taip pajutau stiprų smūgį į nugarą. Ir mane kažkas tai paėmė ir numetė mikroautobusą. Mikroautobusą mane keletą kartų stipriai sumušė į galvą ir man užmovė maišą ant galvos. Ir maždaug po to apie valandą, aš tiksliai negaliu pasakyti, man atrodo, kad apie valandą mane kažkur tai vežė. Everything was taking place in Kiev, actually very near the corner of Zakrevsky and Mayakovsky streets. I suddenly received a stroke on my head and I was taken to a minivan. In the minivan, I received a few strokes onto my head, very severe strokes. Then they put a bag over my head and I was laying on the floor of the minivan, facing the ground of the minivan. I don't know for how long, but I guess approximately for 1 hour, I was taken somewhere. После того, как меня привезли в какое-то место, меня привезли в kažkokią tai vietą, mane atvedė į kambarį, была только деревянная кровать, kur buvo tik tai medinė lova. Мне одели очки на глаза для плавания. Man užmovė akinius nuo plovimo ant tokių. Меня предупредили, что ir mane perspėjo, jeigu aš numinėsiu šitus akinius, mane muš. Когда эти люди уходили, kai šitie žmonės išeidinėjo, aš kai kada numinėjau tos akinius, kambarį buvo šilta ir kambarį buvo tik tai lova ir kibiras tam, kad vaikščioti į tualetą. After I was taken to some place, I was taken to a room. That room contained a wooden bed. Those people put on swimming goggles on my eyes and they warned me that if I take the swimming goggles, they will start beating me. But after the people left the room, I would take the swimming goggles. The room was warm, but as I said, the room contained only the bed and a bucket to do the toilet. Каждый день те люди били меня по голове. Tie žmonės muždavo mane per galvą. И первый день начался с того, что меня положили на пол, ant grindų, закрыли мне нос, положили мокрую тряпку поверх очков. Padėjo virš akinių šlapę skudurą ir pradėjo mušt mane ir aš pradėjau dust nuo savo kraujo. После этого начались допросы. Po to prasidėjo tardymai. Каждый день. Tardymai buvo kasdieną.
Каждый день допросы сопровождались тем, Kasdieną что эти люди tardymai били меня ėjo по to, голове. kad jie mane kasdien Били они меня muždavo per galvą. немного, но очень сильно. Muždavo И nedaug, били bet labai очень stipriai. Ir профессионально. muždavo labai Человек, profesionaliai. который занимался много спортом, Kai в том žmogus, числе kuris užsiminė daug sportų, tame tarpe ir vakariniais kovų menais, noriu pasakyti, kad mane mušė tikrai profesionalai. Taip kaip mane imdavo, kaip kol aš tenais buvau, tai viskas buvo labai profesionalu ir mušė labai stipriai ir labai skausmingai ir labai ilgai. My abductors beat me every day on my head. On the first day, my perpetrators took me on the floor, closed my nose, put a damp cloth on the goggles, and started pouring water into my mouth until I started coughing. They interrogated me every day, and every day during the interrogations, they beat me over my head. They did not beat me much, but they beat me very severely, and I would say very professionally. As a former sportsman, I could say that those who beat me were professionals. They beat me very heavily, and it was very painful. После первой пытки я начал рассказывать им все, что они хотели Pirmo знать. tardymo aš pradėjau pasakoti viską, ką jie norėjo Больше žinoti. всего этих людей Labiausiai интересовало, to žmonės domėjosi, kas duoda pinigus automaidanui, сколько дает денег американский посол, kiek duoda pinigų Amerikos кто отдает ambasadorius, распоряжение, кто нам отдает команды, kas mums duoda komandas, kieno įsakymus mes vykdom, какие у нас взаимоотношения с американским послом и с американцем. kokie pas mus santykiai su Junktinių valstijų ambasadoriumi ir su Junktinių valstijom, kiek pinigų mes duodam žmonėm. Mane kaltino to, kad aš esu Amerikos šnipas ir visi mūsų pokalbiai buvo filmuojami vaizdo kamera. Это продолжалось каждый день. Ir tai tęsiasi kasdien. Помимо вопросов о том, кто финансирует нас, Išskyrus klausimus, kas mus finansuoja, kas duoda mums pinigus, jie klausinėjo, jie kalbėjo, kad ambasadoris Amerikos duodavo man didelės pinigų sumas, aiškindavosi, kur aš paslėpiau tos pinigus. Ir taip tęsiasi kasdien. Dar tie žmonės domėjosi mūsų važiavimai į Mišgorę pas ministrą Zacharčenką, pas poną Medvečiuką. Daugiausiai jie klausinėjo mane apie mano kelionės pas Viktorą Medvečiuką. Jie aiškindavosi, kas priminėdavo sprendimus, kur būtent mes važinėjom pas Viktorą Medvečiuką. Ir klausimai apie tai, kodėl mes važinėjom pas Medvečiuką, buvo ženkliai daugiau negu buvo apie tai, kodėl mes važiavom į Mišgorę arba pas generalinę prokurorą. After the first interrogation, I started telling what they wanted to hear. They asked me who gave money for the Automaidan. They asked how much money the American ambassador has given to us. They also asked who gave orders to us and whose orders we were listening to. They also asked about our relations with America and with the American ambassador. They blamed me that I am an American spy. They filmed every interrogation on their camera, and these interrogations lasted every day. Apart from who was financing us, and they blamed me that American ambassador gave me money, and they asked me where I hid the money. They also were interested in our trips to Nizhegorye, to Minister Zacharchenko and to Mr. Viktor Medvedev. They wanted to find out why we went to Medvedev, what was the reason for going there, and actually these were the major questions that we're interested in.
Меня даже спрашивали о Мене том, відносили кто apie дал tai, приказ ломать забор Виктору kas Медведчуку duodavo įsakymą laužyti tvorą ponui Viktorui Medvedčiukui. В Межгорье к министру Nors važiavome į Mežgorį таких pas вопросов ministrą Zacharčenką, pas poną Pšonką, tokių klausimų neužduodavo. Все это снимали на Visą видеокамеру. šitą filmavo į vaizdo kamerą. И первый день была пытка с Ir pirmą dieną тем, что buvo мне заливали воду. kankinimas, kad man Несколько дней užpilnėjo подряд vandenį. просто били по Po голове. to keletą dienų iš eilės mane paprasčiausiai muždavo į galvą. Вопросы были одни и те же. Klausimai buvo только kasdien ir задавались klausimai время buvo по-разному. tik tai, kad juos užduodavo kiekvieną kartą skirtingai, jie niekada netikėdavo mano atsakymais. По одним и тем же темам. Ir только kiekvieną kartą klausinėjo tom pačiom temom, tik tai, kad kitais būdais. With regard to Medvedchuk, they asked me who gave orders to break the fence, whereas with regard to my trip to Nizhegorsk, they didn't ask such questions. On the first day, the perpetrators poured water on me. Then, for a few days, they beat me on the head. They interrogated me every day, but they have always given the same questions, only those questions were given in a different manner. The perpetrators did not believe me, and the questions were always on the same topics. Я определял дни по тому, как они давали мне Aš skirdavau dienas еду. Мне pagal tai, давали kai man duodavo maistą. запечатанную в Maistą man вакууме duodavo ветчину, užpakuotą vakuuminiai pakuotėj, tai buvo mėsa, gabalėlis sūrio. Ir kas ne kasdien duodavo bandelę, duodavo vandens. Vanduo buvo technikinis, jis turėjo kvapą, nes kaip ir iš krano, ji buvo tikrai nešvari, turėjo tokį kvapą, toks trupučiuką kanalizacijos kvapas. Ir patalpa, kurioje aš buvau, nes buvo kažkaip tai tokių garai buvo nuo skudurų. Man buvo įspūdis, kad aš esu kažkokios tokios džiovinimo kambary esu. I counted the days. I tried to distinguish how many days passed according to the food that they had given to me. They would give me sealed ham, cheese, bread. They also gave me water, but that water had a very bad smell. The room also smelled of some old, damp cloth. I think that this room could have been a boiler room. Через несколько дней они начали усиливать пытки. Keletą dienų jie pradėjo stipriau kankinti. Vieną kartą aš pabandžiau pakelt akinius ir pasižiūrėti tos žmonės. Jos ateidavo visą laiką pas mane du žmonės. Už durų aš girdėjau kitų balsų, bet negirdėjau, apie ką jie kalba. Jų buvo tenais ženkliai daugiau. Ateidavo visą laiką du. Ir kad aš bandžiau vieną kartą prikelt akinius, kad pasižiūrėt, kas yra, bet jie pradėjo mane mušti per galvą, tai aš tada ir net nebandžiau į juos pasižiūrėti daugiau. The interrogations became harsher every day. And yet one more thing. Whenever those people were with me, I tried to lift the swimming goggles off my eyes. I once lifted them, and in the room there were always two people. I heard the voices of many more people behind the door, but I could not make out what they were speaking about. However, when I lifted the swimming goggles, they started beating me on the back of the head, so that I did not try to do that once again.
Через несколько дней пытки начали усиливаться. Keletą dienų kankinimai pradėjo stiprėti. Помимо ударов, что они сделали, они одели мне Apart мешок на tų голову. smūgių, kuriuos jie man sudodavo, jie man užmovė maišą ant galvos, uždarė atrankius mane На ноги привязали веревку. ant kojų užryšo virvę, surišo rankas ir kojas ir aš gulėjau ant grindų. Мне одели мешок на голову. Man užmovė maišą per galvą, ant galvos ir mane pradėjo mušti lasdom per galvą. Tai nebuvo medinės lazdos, jis buvo minkštesnis. Bet pradėjo jais mušti taip dažnai ir su tokia jėga, kad man pasirodė, kad mano smegenys susimaišo su kaulais. Tai buvo visiškai skaudu, net buvo labai skaudu šaukti skirtingose veidose. Aš net negaliu perduoti tai žodžiais ir tęsiasi tai, kad nežinau kiek laiko. Bet tuo momentu aš baisiausiai nieko savo gyvenime nesu patyręs. As I have said, the interrogations after a few days have become even harsher. Apart from beating me, one day they put a bag over they on my hands, they tied my legs with a rope, and I was put on the ground. Then they started beating me over my head with some sticks. Those sticks were not wooden, they were a bit soft, they were softer. However, those beatings were very frequent, and it seemed to me that my bones are mixing with my brains. It was painful even to scream. I received the beating all over my face, and actually I don't know how long that was lasting, and I have never experienced such a nightmare before. Tai buvo jausmas, kad man lieja metalą ant veido ir aš norėjau, kad tai kuo greičiau pasibaigtų. Tai buvo labai skausminga riba. Ir po tokio kankinimo liepdavo, kad aš kalbėčiau į kamerą, kad aš esu Amerikos šnipas, kad aš esu žvalgybos šnipas, kad man amerikiečiai duoda pinigus, kad automaidanas, tai viskas yra pramokėta amerikiečiais, kad specialiai mane pasamdė tam, kad aš sudaryčiau tą automaidaną ir betvarkės prieš dabartinę valdžią. Po tokio kankinimo aš kalbėjau į kamerą tai, ko jie prašė, ir jie įrašė viską tai padarė vaizdo įrašą. When they beat me, I felt like melting metal, very, very hot metal over my face, and I wanted everything to stop. After such an interrogation, they made me to speak in front of the camera, and they made me say everything they wanted. To say that I am an American spy, that I work for the Central Surveillance Service, for American surveillance service, that America gives money for the Maidan, and that I was hired by Americans in order to make disorder against our authorities. And actually I said whatever they wanted in front of the camera, and they recorded everything. Jie taip pat darė tardymus kasdien. Po to kankinimo kitą dieną jie atėjo, pamušė mane keletą kartų per galvą ir pasakė, kad išdurs man akį. Pasakė, kad išdurs man akį ir papjovė man veidą iš kairės.
Po to pjovimo keletą dienų bėgdavo kraujas nesustojant. Ir pradedant nuo šios dienos jie paklojo man celofano ant grindų ir aš gulėjau ir miegojau ant to celofano. On the next day of this interrogation, they came again and they beat me for several times over my head. They told me that they will stab my eye, and they also cut my left cheek. After that, my left cheek was bleeding for a few days, and after such interrogations, my perpetrators put plastic on the ground, and I had to sleep on that plastic. Следующей пыткой было то, когда они Sekančias kankinimas buvo toks, kad jie atėjo ir pasakė, kad man nupjaus ausį. Nupjovė man ausį, aš nepajutau, buvo labai skausmingai. Aš nejaučiau, kiek jie supjovė. Ir jie to nupjautų gabaliukų man pravedant po veidu ir tai buvo labai baisu. After that interrogation, they came on another day and they said that they will cut off my ear. They did. They cut part of my ear, and actually I could not feel how much they cut off my ear, but they simply took that piece of my ear and touched my face with that part of the ear, and actually it was very scary. Каждый день продолжались допросы. Kiekvieną dieną buvo tardymai. Ir paprasčiausiai man pasirodė, kad jie manim netikė. Aš pasakoju jiems, kad aš kartoju tą patį, ką ir sakiau anksčiau, ir taip, kad man buvo labai skaudu. Ir aš pasakiau, kad Amerikos ambasadoris man davė $500,000, ant kurio aš nusipirkau kūrą automaidanui, nusipirkau keletą vaizdo kamerų. Aš jau sakiau netiesą, vien tik dėl to, kad mane kažkaip taip kankintų mažiau. Whenever they interrogated me, I felt that they did not believe me, and I told everything what I had told previously. I told them that the American ambassador had given me $50,000, and on the money I bought petrol for the Automaidan cars. I also bought cars. I bought video cameras to film our actions. I lied because I could not stand the pain that I had to endure. После отрезанного уха я могу ошибаться в днях, nupjauta ausis, aš galiu klysti dėl tų dienų, nes aš buvau su akiniais ir su užmerktom, su uždarytom akim, tai aš dėl to maždaug galėjau tik tai suprasti. Paskutinė buvo tai. Atėjusysis mus pasiekė pirmadienį vakare, tai yra vasario 3 dieną vėlai vakare. Dalį sužalojimų jūs matote ir dabar, tai aš galbūt tik išvardinsiu iš eilės, kad viskas atsistotų į savo vietas. Dešinės ausies išorinio kaušelio žaizda su daliniu defektu. Žaizda jau atvykus pas mus buvo susiūta, jokių infekcijos požymių nėra. Kairio skruosto žaizda, kuri irgi yra susiūta, siūlė gyja pirminiu būdu. Daugybiniai sumušimai, ypač nugaroje, rankose. Veide, kakle, daugybinės podinės kraujosruvos. Rentgenogramas atlikus kaulų lūžių neradome.
I will briefly let you know of the condition of Mr. Bulatov. You already know some of the things. The patient was taken to us on the 3rd of February, that was Monday, on the late evening. You've already seen some of the injuries. And I will start from the very beginning. There is a wound on the right ear. There is a defect because some of part of the ear is missing. The wound has stitches. There is no infection. Second, there is a wound on the left cheek. Third, there are multiple bruises, in particular on the back, on the hands, and there are numerous hematomas. Abiejose plaštakose delnuose iš abiejų pusių yra žaizdos, gyjančios, granuliuojančios. Tai, ką visi suprantame ir vadiname šašu užsidėjusios. Kaip jau minėjau, kaulų lūžių rentgenogramose nekonstatavome, vidaus organų sužalojimų, kurie matytųsi morfologiškai šiuo metu irgi nėra. Laboratoriniuose tyrimuose buvo pakilę kepenų fermentai ir aiški anemija. Lietuviškai tai būtų mažakraujystė. Both sides of both palms have wounds, but those wounds are curing. They are not bleeding. The X-ray has shown that that the bones are not broken. There are no internal injuries in the body. However, the analysis has shown that the liver ferments have increased and there are clear signs of anemia. Kaip jau minėjau ir pats nukentėjusysis, gydymas buvo pradėtas ir faktiškai atliktas Ukrainoje esančioje ligoninėje. Jokių papildomų chirurginių veiksmų mes nesiėmėm, nes jų nereikėjo. Gydomas vaistais, ramybė ir šiuo metu mano minėti laboratoriniai tyrimai gerėja. As the patient has mentioned himself, the treatment has started in Ukraine. We have not applied any surgeries in Lithuania because there was no need for any surgery. Now the patient receives medicine, and also one more important thing is peace for the patient. The laboratory analysis that I have mentioned, the results of the laboratory analysis are also improving. Ačiū, dabar laikas jūsų klausimams. Prašau drausmės. Pirmiausia, prisistatykite, palaukite, kol jums atneš mikrofoną ir klausimus prašau užduoti neskubant ir negarsiai. Ir sutarėm dėl tvarkos, kad vienas klausimas yra Ukrainos žiniasklaidos, kitas yra Lietuvos ir likusių užsienio šalių. Prašau, kas pirmas, keliat ranką. Now it's time for questions, but I'd like to ask you to introduce yourself, wait for the microphone, and don't rush when giving your question. And let's agree to do that. The first question goes for the media from Ukraine, the second for the media from Lithuania, and the rest will follow. Vaidotas Beniušis, Pranės naujienų agentūra. Jūsų nuomonė, Dimitrijus Bulatov, norėčiau paklausti jūsų nuomonę. Kas galėjo būti tie pagrobėjai ir koks galėjo būti jų tikslas? BNS, to your opinion, Mr. Bulatov, who was the abductors? Эти люди говорили только на русском языке. У них была слегка растянутая речь, я называю это акцентом. Aš tai vadinu, pas jūs buvo tokia uždelsta šneka, tai aš vadinu kaip akcentas. Jie kalbėjo apie mus kaip iš trečios asmenų. Jūs. Aš galvoju, kad tai buvo rusų specialiosios tarnybos.
Они говорили по-русски, Nes jie kalbėjo rusiškai, kalbėjo su akcentu, nes taip, kai jie mane muždavo ir kankindavo, tai darė profesionalai, kurie moka daryti tokius dalykus. Those people spoke Russian, they had a slight accent, and they always addressed me in a third-person singular. I believe myself that those could be the people from the Russian special services, because from the manner that they beat me, I thought that they were professionals and they knew how to beat. Я хочу подчеркнуть, что это все мое мнение. Aš noriu pabrėžti, kad tai yra mano nuomonė, tik tai aš nieko negaliu sakyti tiksliai. Ir man sudarė nuomonė, kad prie šito yra prisidėjęs ponas Viktoras Medvečiukas, nes jie labiausiai užduodavo klausimus dėl mano kelionių pas Viktorą Medvečiuką ir klausdavo apie tai, kas duodavo įsakymą laužyti būtent tvorą jam, o dėl kitų klausimų buvo ženkliai mažiau. Aš noriu pabrėžti, kad tai yra išskirtiniai mano nuomonė. Ir dėl tų visų kankinimų mano atžvilgiai. I'd like to stress that this is only my personal opinion. I also believe that Mr. Medvedchuk had something to do with this, because during the interrogations I received a lot of questions about Medvedchuk and who ordered to break the fence of Medvedchuk house. And I received much less questions on other topics. But as I have said, this is only my personal opinion based on the harsh treatment and beatings that I have received. Anyone from Ukraine? Kanalas Interes, mes girdėjom, ką jūs turite daug hematomų ir būtent daug kraujo. Ir pasakykit, kodėl, kai buvot Boriso klinikoje, kodėl niekas neįgarsino jūsų diagnozės ir visi kaip ir laiko paslapti. Užtat buvo labai daug gandų, kam reikėjo tiek paslaptumo, viską galima buvo iškart pasakyti ir viskas būtų visiems aišku. We have already heard that you had numerous hematomas, beatings on your head, loss of blood. But my question is, why, when you were in the hospital in Boris, no one has ever voiced your diagnosis and let those rumors go on? Когда меня привезли в Борис, kai mane atvežė į Boriso kliniką, я на тот момент совершенно как tuo momentu aš kaip ir dabar, aš manau, kaip ir manau dabar, kad valdžia ir milicija galėjo padaryti su manim dar kažką tai tokio negero. Po tų skausmų ir po to, ką aš ištyriau, mane nuvežė į reanimaciją, duodavo man daug vaistų. Jeigu būtų sąžiningam iki galo, aš nelabai suvokdavau, kas darosi, ir vaistų dėka aš pajutau jėgas ir man prasidėjo tokia keista bloga būsena, aš pradėjau prarasti sąmonę ir baimė ir nepasitikėjimas visų pirmiausiai valdė manim. Aš nelabai suprasdavau, kas darosi, buvo labai daug žmonių. Man pasakė, kad atvažiavo milicija areštuot mane ir tokiai būsenai. Visų pirmiausia, man buvo labai sunku mąstyti. Visų, ką aš norėjau išsimiegot. Ir milicininkai, kurie atvažiavo mane areštuot, kaip man pasakė, aš bijojau, kad mane paims į miliciją, būtent tokiai būsenoje. Ir vieninteliam, kam aš pasitikėjau, tai buvo 3 žmonės: Vitalijus Kličko, Petras Porošenko ir Vitalijus Jerema, su kuriais aš bendravau ir nežinojau, ką daryti man toliau. O visą kitą laiką aš tiesiog miegojau.
When I was taken to Boris Hospital, just like now, I could not realize what was happening. And I was also afraid that militia, the police, and the authorities might do something wrong to me. After the pain that I had suffered, I was taken to the intensive care and I had to take lots of medicines. Therefore, I could not realize what was truly happening. Besides, I had a huge fear and distrust. My friends and my mother, when my friends and my mother visited me, I asked them not to come to visit me in such big numbers, because from the beginning it felt that medicine helped me to feel better, but after some time I started feeling much worse again. I even lost consciousness for a few times. And as I have said, I was overwhelmed by fear and distrust. Apart from that, people used to tell me many things. They also told me that police officers came to arrest me. But the only thing that I wanted to do was to sleep, as I have not slept for so much time. I was afraid that if militia did arrest me, I would be in a very bad condition. The only people I could trust was Klitschko, Poroshenko and Yeremo. Those were the people that I communicated with most of the time. And another time I slept. Я, если можно, еще. Дело в том, что когда мне сказали, что меня пришли арестовывать, все мои деятельности автомайдана, mane atėjo areštuoti dėl mano visus automaidano veiklos. Mes nei vieno karto nepažinėjome įstatymą. Ir kai man pasakė dar kartą, kad mane atėjo areštuoti, aš maniau, kad čia yra visiška savivalda iš valdžios pusės, nes nėra jokios priežasties areštuoti mane. Aš noriu pasakyti, kad gydytojai, kada plovė mano plaukus nuo sustingusio kraujo, pas mane buvo daug kraujuojančių žaizdų, tai nebuvo prie ko prisiliesti. Yra gydytojai iš Boriso klinikos, kurie matė mano ir galvą, ir rankas. Ir aš manau, kad aš dėkingas jiems, kad būtent gynė mane ir mano interesus, kad aš likčiau gyvas ir likčiau toks, koks esu. Ir dabar aš esu saugus ir man tai yra labai svarbu. Ir tas žmogus, kuris buvo šalia kartu, tai buvo mano žmona, kuri kartu atskrido su manim, kuri kartu skrido su manim. Aš oro uoste buvau praradęs sąmonę, jie atnešė man vandenį ir aš tai tada skridau iki Vilniaus. I have always told to people that we never violated the law. And when doctors started to wash my clotted wounds, they had to give me painkillers because everything was so painful. Those wounds were not bleeding, they simply were very painful. Therefore, I am very grateful to doctors because they helped me and because I am safe here now. And this was the most important thing of all. I would also like to add that my wife also came with me here. She helped me to overcome the flights because when we were at the airport, I lost consciousness and she helped me a lot, so we got to Vilnius safely. Ольга Кошеленко, ТСН 1+1 Украина. Кошеленко Ольга, ТСН 1+1. Tai ir gal gerai, kad jūs nežiūrėt interneto. Čia dabar yra didelė kompanija apie tai, kad paaiškint, kad nieko to iš tikrųjų nebuvo, apie ką jūs sakot. Bando pasakyti, kad su jumis tikrai nieko nebuvo, nes kad neišaugo barzda, neišaugo nagai. Internete labai daug klausinėjo, kur jūsų mėlynės, jeigu jūs labai žiauriai muždavo, kodėl tai nesimatant jūsų veido. Ir labai daug klausimų dėl tų visų vinių ir tų visų nukryžiavimo apie tą, apie ką jūs kalbėjotės. Ar galite parodyti, ar jūs turite tokių žaizdų?
Mr. Bulatov, maybe it's even better that you did not have a look at the internet, because now there's a widespread campaign on the internet saying that the things that you are telling have never happened to you. The arguments are the same. You have no beard, then your nails have not grown, there are no blue eyes or bruises. Besides, there were a lot of questions with regard to your nailed hands. Now, Dmitry, could you show your palms to show the wounds? У меня есть с собой диск. Вчера мой врач фотографировал меня. Mano gydytojas vakar fotografavo mane iš visų pusių ir aš galiu jums perduoti šitą diską. Jūs jau perduosit žurnalistams, nes yra nuotraukos su mėlynėm, mane vakar fotografavo. Taip pat aš paprašiau Agnės ir mes susirišom su Užsienio reikalų ministerija. Užsienio reikalų ministerija paskyrė teisinę ekspertizę dėl mano traumas. Ir aš girdėjau net tokius dalykus, kad aš net dažais ištepiau savo, kad parodyt. Bet yra daug liudytojų, gydytojų, kurie visą šitą nuplaudavo nuo manęs. Šiuo metu mes laukiam teisminį medicininį tyrimą, kuri Lietuvos užsienio reikalų ministerija pakvies ir Ukrainos pusę, pakvies Europos Sąjungos pusę, tam, kad tai būtų objektyvi ekspertizė, kur dalyvautum visas pusės, kad parodytum realius veiksmus su mano rankomis, tam, kad pradurtos. Kartais pas mane mėlynė būna didesnė, kartais mažesnė, man duodavo dar antibiotikus, dar Boriso klinikoje, nes nieks nežinojo, kom jie pramuždavo rankas, ar viniai buvo padylę ar ne. Nu, vat, gali pamatyti, kad yra pramušti, gali pamatyti, kad taip yra. Šiuo momentu На текущий момент у меня работает моторика. Šiuo momentu aš turiu kaip ir motoriką, bet man labai sunku būtent pirštus sulenkt, bet aš negaliu tai daryti labai greitai. Man labai sunku sveikintis už rankos, paspaust ranką, nes tada aš jaučiu labai daug skausmingų tokių jausmų. Bet dabar, kai aš žiūriu savo rankas, man atrodo, kad jos jau kaip ir dabar užgyjo. Man darė rentgeną ir patvirtino, kad aš turiu traumų, kai mane nukryžiavo ir man pasakė, kad man prikals mane taip, kad nepažeis raumenis. Ir grįžtant prie tų minčių, aš dar kartą galiu pasakyti, kad mane iš tikrųjų kankino profesionalai. Diskas su nuotraukos. Olga, man atrodo, jūs pirmą atvažiavot pas mane. Поделитесь, пожалуйста, потом с журналистами. Pasidalinkit tom nuotraukom su žurnalistais. I have a compact disc with myself because yesterday my doctor took photos of my body. I can give you the disc to the media, and this disc contains photos with the bruises all over my face. I am very grateful to Madam Agnew, who said that will contact the Foreign Affairs Ministry in order to arrange the legal expertise of my traumas to find out what really happened to me. And
The Foreign Affairs Ministry of Lithuania will invite the Ukrainian side, the European side, to be more objective and to show and to find out what has really happened. As far as my palms are concerned, you can see those bruises. Doctors already in Boris gave me antibiotics because they were not aware what my hands were nailed with, whether those were rusty nails or whatever. You can have a look at them. I can bend my fingers, but the fact is that I bend them very slowly, and it is very difficult for me to shake hands with people, because when people shake my hand, they ache. When I look into my hands, I see that they are getting better. As doctor said, X-ray has been done, and the bones are not broken. However, when my perpetrators nailed my hands, they did it very professionally. They said that they will leave no marks, and this even strengthens my belief that this was the job of professionals. Я повторюсь по поводу своей бороды и Noriu pasikartoti dėl savo barzdos ir dėl savo plaukų. Čia yra mano gydomasis gydytojas ir bus komisija. Tai yra bus teisminė, medicinos teisminė ekspertizė. Jeigu kažkas abejoja, aš taip pasirengęs nusiskusti ir pasižiūrėti ir palaukti tą laiką, tai 8 dienas, kur domina žurnalistus, ir pamatysit, kas įvyks su manim po 8 dienų. Ir įsitikinsit, kad daugiau jūs neabejosit mano žodžiais. I will repeat the things about the growth of my beard. You see the doctor beside me, and I know that there will be a commission established in order to have the legal expertise of the bruises and traumas that have been made to me. But I can propose to you not to shave, or I would not shave, so that we could wait the time that you are interested in. I was in captivity for 8 days, so we can wait for 8 days to see what happens. And after that, I am sure that you will have no doubts about the truth that I am telling to you. Two last questions. Vienas čia, kitas tenai. Du paskutiniai. Naveem Baba, Al Jazeera. You said that you told them you received money from the US ambassador to stop the torture. In fact, those activities that you mentioned, like the cars and the petrol and so on, where does your funding come from? Al Jazeera, jūs sakėte, kad jūs dėl to, kad buvote taip žiauriai kankinamas, jūs pasakėte, kad pinigų gavote iš JAV ambasadoriaus, kad tik tai jūsų nekankintų. Tačiau jūs turėjote automobilius, jūs gavote benzino. Norėčiau paklausti, iš kur visas tas finansavimas? Автомайдан — эта группа была самодостаточных людей. Tai buvo grupė iš tikrai pasiturinčių žmonių, kurie finansavo iš savo pusės. Aš padėjau kitiems žmonėms savo pinigais, kol aš juos turėjau. Po to mes paskelbėm lėšų rinkimą ir paprasti Ukrainos gyventojai pradėjo pervedinėti mums lėšas į visuomeninę organizaciją. Tai yra visiškai legalu. Tai leidžia išspausdinti ataskaitą dėl visų lėšų. Mes turėjom pinigų, kuriuos mes surinkom iš paprastų Ukrainos gyventojų. Mes kaip Automaidanas, aš atsisakinėdavau nuo tam tikrų politikų pagalbos tam, kad Automaidanas būtų būtent nepriklausomas visuomenės judėjimas. Mums siūlydavo daug fondų savo pagalbą, taip ir tarptautiniai fondai, taip ir Ukrainos fondai, tam, kad nusipirkti įrengimus.
Bet tam reikėjo užpildyti tam tikrus dokumentus ir mes nespėjom būtent tą padaryti. Aš noriu pabrėžti, kad finansinė pagalba, ta, kurią mes turėjom, tai buvo asmeniniai pinigai, tai buvo paprastų gyventojų Ukrainos pinigai, ir kurie mums padėjo, už ką mes jiems labai dėkingi. I'd like to say that the Automaidan was established by rather rich people, therefore, first and foremost, we used the money from their bank accounts. I also contributed with my personal money as long as I had the money. After that, we initiated the campaign to collect money from ordinary people of Ukraine. And ordinary people of Ukraine started collecting money. This collection of money was public, it was legal, and we can justify all the money and we can provide all the accounts. I personally and Maidan refused any support from any politicians or political parties. We were proposed and offered support both from Ukrainian and international institutions. But in order to do that, we had to fill in various documents, and we could not manage to fill